Labą dieną, bičiuliai. Su jumis YouTube kanalas Modestų žuvauja ir kaip matote šį kartą mūsų mylimas gražus Birštonas. Tik jau ganėtinai vėlyvas ruduo. Lapai krenta. Iš tikrųjų buvau pavasarį, buvau vasarą karšių, pavasarį spiningų gaudžiau, vasarą fideriu. Na ir dabar ruduo. Ir bandysiu visgi kažką iš plėšikų giminės sugauti. Mano rankose naujas įrankėlis. Iš tikrųjų dėkui Fishon LT visai komandai už greitą ir operatyvų darbą. Vieną dieną užsisakai, kitą dieną jau vagali. Atėjus prie Nemuno jį bandyti ir... Pasitariau su Emiliu, reikia man tokio ganėtinai kaip ir griežtoko įrankėlio. Na, ne visiškai griežto, bet tokio daugiau ešeriam, kada rudeniniai ešeriai, kaip gaudome ir gyliuose. Čia Dzūkijoje, kaip ir, va, tarkim, tas pats Nemunas, toks, na, kad būtų 10, 12, 7 gramai pagrindinis testas. Įrankėlio ir mano rankose, oi, čia daug labai prirašyta, Hesa Black Star Solid Hard Solid Tip Special TZ Tundė S79S. Rašo, kad iki 7 gramų, bet pakračius toks atrodo truputėlį kietesnis. Ir eisime bandyti ir po žuklės papasakosiu, kaip jisai dirba. Antras metimas ir kažkas cvaktelio ten. Toli. Ešerys turbūt. Nu ne ešerys, ešeriukas. Rainis taškuotas, marinis. Nežinau, hebrytė kas, bet čia kažkoks tai gyvulys. Turbūt salatis geras. Kaip smeigia, nežinau, kaip reiks išsiimti. Nes nėra sietelio. Einam žemyn turbūt. Nu, jeigu ištrauksiu, tai meškerytei pirma ribalka žiauri bus. Nesinori lup, labai plonas valas. Baisaus dydžio. Salatis. Geras salatis. Yay!
nukėliau visus Birštono gyventojus. Įrėjas. Reiks truputėlį replyčių. Pažiūrėkit, hebrytė. Koks gyvulys. Blemba. Kaip žiežino tą. Ganėtinai liauna meškerytė, bet kaip matėt, susidorojo puikiai ir tegul keliauja gražuolis atgalios. Žiauru, hebra, kas vyksta. Prie pat krašto. Bantą tik paleidau antrų metimų. Tė. Op. Salatis vėl, bet kažkaip blemba. Pelekas. Kalė nepataikė antrų. Bam. Op, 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 op. Ar matot, kas darosi, bičiuliai? Žiauru. Opa. Vėl einam žemyn. Žiauru, hebra. Hestukė kaip dirba. Dešimt minučių. Tviečia žuvės, nežinau. Neišsiims. Nu kas galėjo patikėt, kad čia taip gali būti. Iš tikrųjų būčiau pasiėmęs tą graipštą, bet kad nu. Vėl gerą. Vedamės. Thank you.
vos ne kaip meškerės lygio. Atlėkiantį šeriuko. Žiauru. Senai kada jau buvau taip užtaikęs. Einu toliau. Daviau draugeliui meškerytės pabandyti pirmu metimu svakt ir nukando lydekaitė ir parodysiu, kaip aš ryšu. Vėliau parodysiu, kaip įdedu dvišakį į guminuką ganėtinai dažnai. Kada gaudau su kulverstuku, dedu dvišakutį, tai kažkaip ir tą gumą mažiau numauna ir tų tokių daugiau realizuotų kibimų. Tai suktuko karabino jokio iš tikrųjų nededu. Na, kada jau labai aktyvi ta žuvis būna tada, bet kaip neaktyvi, tai tiesiog parodysiu, kaip aš ryšu. Va. Įmame fluorokarboną. Čia turbūt aš labai niekada nesiploninu. Čia 0,3. Padarome paprastą mazgelį. Prakišame pro kulverstuko skylutę ir va, matote, kaip gaunasi. Ir dabar neužverdžiamam mazgelio, o virš jo apsukame 4-5 kartus. Va. Ir prakišame pro tą mazgelį, kurį buvome padarę. Štai kaip gaunasi. Pasielinam truputį ir va taip va užvirčiau. Štai. Kažkaip man pasiteisinę to tokio truputėlį daugiau laisvumo gaunasi. Va. Matot kaip. Ir visada taip kažkaip ryšu ir lyg ir nedažnai paveda, kol neduodi bičiuliui pabandyti meškerės. Eilinis. Bet koks mažesnis turbūt gal pavyks iškelti prieš tą betonkę. Jo, nedidukas. Mažylis, bet segė taip atsakančiai.
Opa. Ai, gal ešerio ieškoti, nežinau. Nu. Ai, kaip ir jau minėjau, kad ganėtinai dažnai gaudau, kada gaudai su kulverstuku, čia buraška ta vadinama, tai dedu dvi šakiuką, tiek ešeriui, tiek tam pačiam salačiui, tiek lydekai, aišku, pasirinki pagal gumos dydį dvi šakį ir parodysiu labai dabar, kaip iš tikrųjų paprasta yra įdėti, va, matote dvi šakiukas. Dvišakiuką pasirinkite taip, kad maždaug iki vidurio žuvytės jisai būtų. Šiandien, kaip matote, ganėtinai nedideli masalai dominuoja. Ir taip vaimame žuvytę. Pasimatuojame, kad maždaug kablys būtų toje vietoje, kur versime skylutę. Taigi va taip, va, paimame. Tiesiog įduriam. Va, įduriam, perveriam, dvi šakiuką truputėlį visada praskečiam ir taip va gražiai perveriam. Va. Kaip dailiai iš tikrųjų gavosi. Ir laiko geriau, nu kaip ant vienšakio, kada dedame ant to offseto irgi, tai ganėtinai dažnai gavus kibimą ten, jisai pasismūkė tos guminukas ir nelabai kažkaip įkala ir va, tiesiog viskas paprasta labai ir elementaru. Dabar dedame ant čibos. Va. Paprasta, gražu ir elementaru. Pravedimas toks ganėtinai lietokas, toks pasiekė dugną, pratraukiam, gal kažkiek ir dugnu jinai praeina. Jaučiasi tas toks kieto dugno žolė. Neša truputį žolės biškį. Trukdo tam geram pravedimui. Bet toks ganėtinai lietokas pravedimas, kada pasieki dugną, cik, taip, ganėtinai pasyviai. Ir ešeriukų ant pievos yra, bet tokie neįspūdingi. Ir tų kliovelių, cik, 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 cik. Kas liečia masalus, tai daugiau tokios šiandien veikia. Nu, tokios rudeninės, daugiau pastelinės spalvos, tai toks violetas, juoda, raudona, kur čia dar mano, ai, va, toks rudas, toks lyg tepalas, va. Toks lyg gelsvas, lyg žalsvas su žaliais blizgučiais. Kas bando iš valties dar vis. Ir ką dar? Ai, galvos gaučiau 10, 12 ir 8 gramukais. Na, iš tikrųjų, kada pasiėmi naują įrankį, įdomu, kaip kas, koks ten tas optimalus
Svoris, manau, kad net ir 14 gramų būtų galima dėti, nors agituoja, kad iki 7 gramukų, bet tikrai, kaip matėte, meškerytė dirba žiauriai, tokius gyvulius pavyko ištraukti ir net nežinau, ką čia daugiau, kaip pirmam kartui Hestukės S79 STZ tune, tai apkrovų gavo milžiniškų ir iš tikrųjų žiauriai smagu tą salatį traukti, nežinau kiek čia, pagaudžiau turbūt kokias 3 valandas, nu tų ešerių gerų nebuvo, ko tikėjausi, bet už tai patys matėte, kokių buvo salačių ir dėkui iš tikrųjų Emiliui, jisai man žiauriai tiks ešeriam tiek mariuose, tiek mano Dzūkijos giliuose ežeruose, kada gaudysiu nuo 7 iki 12, gal net 14 gramų, taip kad dėkui Emi, gaudaisi apie žvejybą, bičiulį, ir jeigu kam kažko iškils, tikrai žmogus gaudosi tam reikale ir tikrai patars, rašykite jam, jeigu truputėlį sarmatinatės, rašykite man, ir su jumis buvo Modestas Žuvauja. Iki.